Gerą dieną, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai, belaukdami Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos, šiandien sekmadienį dar kartą pasimėgaukime gero ir aukšto lygio krepšiniu. Esame Utenos daugiafunkciniame sporto centre, 19 yra per vieną žingsnį nuo Kauno Žalgirio. Gytis Radzevičius pataiko. Dabar vienas prieš vieną. Valdūnas iš eikos, gražus Matulio perdavimas. Kai Balašovas iš kairio krašto metė ir kamuolys vos lietė lanką. Čia jau Radzevičiaus aukštasis pilotažas. Įsivei nepralaimi kovos dėl atšokusio kamuolio. Labutis palei galinę liniją, puikiai susitvarko. Zacharovas iš toli. Pataiko Zacharovas su Regimanto Mineto pražanga. Penktą kamuolį praranda Juventus. Maldūnas jį perima ir dar rezultatyvus Tališės lenkasi kitą sprendimą. O dabar tą jau reikia daryti priverstinai, ar matėte iš kur metė. Varnas laisvas. Dar kartą meta taikliai Martynas Varnas. Radzevičius. Martinas Gebenas. Turi trapų 4 taškų pranašumą. Dabar ilgoji pertrauka, po to vėl grįžime į Uteną. Iš vidutinio nuotolio kas antrą pataiko Juve. Šiek tiek rečiau nei kas antrą pataiko Nevėžio krepšininkai. Dimša iš krašto kamuolį, Herstas. Ir įsirašo 2 taškai. Matuliu. O Minetas tiesiai rankas šikšnė atiduoda kamuolį. Dimša. Iš viršaus įkraut kamuolio nepavyko. Ima kamuolį Maldūnas. 3 minutės iki 3 kėlinio pabaigos. Varnas iš viršaus įskaito. Vėlius Mačiulaitis taškus. Taikyt nepavyko. Zacharovas 5 sekundės. Žaidžia iki galo Zacharovas ir įveikia Matulį 1-1 bei užbaigia 3 kėlinį plus 5. Būna su 6 taškais yra 4. Dabar prarandantis kamuolį Kenny Gainsas iš viršaus. Pameta kamuolį Šikšnius, tačiau spėja atlikti metimą paskutinę atakos sekundę. O Dontė Parkeris, anksčiau reikia stabdyti varžovą, sako Urbanas. Turi žaisti aštriai, Junakovičius gintis kietai nebegali, čia Gebenas krauna kamuolį per Minetą. Šikšnius, prieš Varną, Zacharovas. Su atšokimu noras reabilituotis, pataiko Zacharovas iš toli. Zacharovai išbandymas gynyboje, Junakovičius pataiko iš toli. Prašo erdvės, Adonte Parkeris iš toli, pataiko Adonte Parkeris. Ką tik pataikęs iš toli manuotolio prieš Minetą. 4 sekundės reikia, mes Zacharovui nepataiko, Zacharovas Gebenas. Jis. 2-1, laikas, Adonte Parkeris iš toli netaikliai, 90-86. Toks yra galutinis šio veiksmo trilerio Utenoje rezultatas. Sveikinimai Žydrūno Urbono vadovaujamos komandos fanams. Raudonieji Vilniuje atidirba šiandien tribūnose. Padėjo iškovo 10 pergalę, Juve dar labiau sustiprina 6 pozicijos. Vieta ir lieka kovoje dėl aukštesnių vietų. Nuo Pieno Žvaigždžių ir Panevėžio Lietkabelio Juve dabar skiria 4 pergalės. Užuojauta Nevėžiui, komanda buvo verta pergalės, bet tenka nuryti 20-ąją pralaimėjimo piliulę.